Mes kalbame apie įsiskaudinusią širdį. Apie širdį, kuri kaltina Dievą. Dieve, kur tu esi? Tau nerūpi, kaip aš gyvenu? Kodėl tu leidi, kad šitie dalykai vyktų mano gyvenime? Morkaus 4:35. Tą pačią dieną, vakarui atėjus, jis jiems pasakė. Irkimės į kitą pusę. Irkitės į kitą pusę. Palikę minę, jie, mokiniai, pasėmė jį Jėzų su savimi valtį. Ir jis buvo valtyje kartu su jais, jie plaukė kartu. Ir pasakyta, kad ir kitos mažos valtys šalia plaukė, nusekė jais. Ir štai pakilo didžiulė audra. Ir bangos daužė valtį ir buvo toks įspūdis, kad jie paskęs. O Jėzus valtyje miegojo ant pagalvės. Ir jie žadino jį sakydami, mokytojau, argi tau nerūpi, mesgi žūname. Tu miegi, pasižiūrėk, kokia situacija, ką tu nesupranti, kas darosi. Ir šiandien mes, tie žmonės, kurie esame su Jėzumi taip, kurie keliaujame per šitą gyvenimą, plaukime per iki per ežeras, ir mūsų valtyje yra Jėzus, mes nesuprantame, kodėl jis nieko nedaro, kodėl jis nesikiša, ką jis nesupranta, kas vyksta, ką jis nesupranta, kad audra yra tokia, kad mes paskesime, mūsų gyvenimo laivas nuskes, viešpatė, tu ką miegi? Tau nerūpi, kas vyksta mano gyvenime, viešpatė, atsibūsk, daryk kažką. Ir skaitama toliau, sako, viešpats pakilo, sudraudė vėja ir audra, ir įsakė jūrai nurimti. Ir sako, vėjas iš karto liovėsi, ir visur įsitvyrojo didžiulę ramybę. Ir tada Jėzus atsisko jos ir sako, nu ko taip išsigandote? Kodėl? Kokia yra priežastis, kad jūs taip išsigandote? Ko panikuojate? Kaip atsitiko, kad jūs neturite tikėjimo šitoj situacijai? Kodėl mane žadinate? Ir šitoje rašto vietoje aš norėčiau išskirti ramybę ir pakalbėti apie ją. Aš suprantu, kad galbūt jūs perskaitę šitą rašto vietą, šitą ištrauką, ne apie ramybę norėtumėte galvoti. Galbūt kyla klausimas tikrai, kodėl Jėzus miega. Ką jis nesupranta, kas vyksta mano gyvenime, kiek iš čia dabar nieko neveiks. Bet aš šiandien norėčiau pakalbėti apie ramybę. Matote, anksčiau aš aišku ne vieną kartą irgi skaitydavau šitą rašto vietą, pats pamokslaudavau, kadangi aš su Biblijos mokytojas. Ir man atrodė, kad man daug kas buvo aišku. Ir aš galiu jums pasakyti, kad kiekvienoje gyvenimo situacijoje, kiekviename gyvenimo laikotarpė, mums aiškus, kaip mes suvokiame, yra tie dalykai, kiek mes tada juos sugebame priimti. Ir matyt, man tada buvo aišku tiek, kiek aš tada sugebėjau priimti tos Dievo gyvybės, kuri buvo jo žodė. Bet kaip jūs žinote, man teko daugiau negu metus, kaip sakant, kovoti su vėžiu, kuris buvo, kaip sakant, atėjęs, kad užmuštų mane. Šiandien aš gyvas sveikas, ačiū Dievui. Ir vat per tuos metus, daugiau negu metus, kai man teko kiekvieną dieną, kaip sakant, stovėti dėl savo gyvybės, aš tam tikrus dalykus supratau ir suvokiau iš naujo, ko anksčiau nesuprasdavau ir nesuvokdavau, nes nebuvo situacijų, kurioje galėjau tai suprasti ir suvokti. Ir aš, aišku, nežinau, ar aš galiu jūs šiandien mokyti, ar aš turiu teisę mokyti. Aš norėčiau jums tai, kaip sakant, perduoti ir kiek jūs tai priimsite, tiek jūs ir gausite. Nes tie dalykai, kurie mums patiems tampa tikrovę iš Dievo pažinimo, jie ne visada yra žodžiais nusakomi, jie yra suvokiami dvase. Taigi viskas prasidėjo dar anksčiau, maždaug prieš 3,5 metų, anksčiau negu į mano gyvenimą pasibeldė vėžys. Tai buvo laikas, kai aš nugalvojau, kas yra dangus. Aš Biblijoje bandžiau suvokti, suprasti, kas yra dangus, kaip jis atrodo tas dangus. Ir tada aš tiesiog ieškojau visas informacijos, skaičiau šaltinius, ta prasme, biblinius, aišku, šaltinius apie tai, kas yra amžinas gyvenimas, amžinybė, dangus. Ir va tuo metu kartą aš vakare žiūrėjau tokią seną laidą, 80-ųjų metų, ten buvo, toks televizijos šou, ir jo metu buvo toks epizodas, kai pagrindinis herojus žuvo, žodžiu, jį nužudė, ir staiga tasai herojus, jisai jį nužudo, bet jis kitą sekundę rodoma, kaip jis vaikšto prie jūros, pajūrė, ir jis toks laimingas, sveikas, gražus. Ir ta prasme, taip tame televizijos šou parodė, kad jis yra danguje, kitoje pusėje. Ir jis pats nesuprato, kas įvyko, jam tiesiog gera, jis gėrisi, kažkaip problemos pasibaigė. Ir tuo metu aš kažkaip net nemoku paaiškinti, kaip supratau, kaip tai atrodo, kai žmogaus dvasia išeina iš kūno ir būna danguje. Ir tada aš, aišku, jau išjungiau šitą televizijos laidą, kadangi tas Dievo buvimas ir Dievo vidinis kalbėjimas man buvo toks stiprus, bijojau jį prarasti.
Ir va tada tas suvokimas, kurį patyrė apie tai, kas yra dangus, ką reiškia būti danguje, aš aiškiai išgyvenau savo dvasioje ir turėjau stiprų suvokimą, kad yra gyvenimas, kuriame iš viso nėra jokios baimės, kur nėra absoliučiai jokio rūpesčio, nėra jokio nerimo, nėra neužtikrintumo. Tavo visi poreikiai yra atsakyti, tau nėra dėl ko pergyventi, iš viso jokios įtampos. Ir aš tada išgyvenau tokią Dievo ramybę savo viduje, kokios anksčiau nebuvau išgyvenęs. Ir aš pasikartosiu, tai yra sunku apvilkti į žodžius, aš net nežinau, kaip tinkamai reikia tai pasakyti. Ir noriu paklausti, pabandyk save įsivaizduoti, kaip tu jaustumėsi, jeigu tu gyveni šiandien, vat, ir visi tavo poreikiai yra atsakyti ir tau nėra dėl ko rūpintis. Jeigu tiesiog dabar tu žinotum, kad visais tavo klausimais yra pasirūpinta, supranti, ir tau nėra dėl ko pergyventi iš viso. Iš viso nėra jokių konfliktų su žmonėmis, nieks tau nepaskambins, nepasakys nesąmonės, nieks tavęs, kaip sakant, nepatrauks per dantį, nieks tau neužlips ant kojos, nieks tau nieko neprimins. Nėra jokio blogio aplinkui. Tu tiesiog gali atsipalaiduoti ir mėgautis gyvenimu ir viskas. Argi tai tavęs nepalaimintų? Ir va tada, kai aš tai tiesiog patyriau, ir va tas apreiškimas, tas suvokimas labai stipriai mane palaimino. Aš kažkaip suvokiau, kad yra gyvenimas kitokiame išmatavime ir aš turėjau galimybę per tą apreiškimą jį patirti, jo paragauti, jo pavalgyti. Ir tai mane pakeitė iš vidaus. Aš ne tik tai sužinojau, aš turėjau patirtį. Ir va būtent ta patirtis ir leido po to, kas įvyko paskui, kai man diagnozavo vėžį. Ir kai, taip sakant, aš tada nuvažiavau, kai gydytojas man paskambino, aš pasirodžiau penktadienį. Ir po tyrimo jie pasakė, kad iki pirmadienio, antradienio tai jau būtų miręs, kad viskas taip yra blogai. Kad, žodžiu, parašyk testamentą, sutvarkyk viską, kad mes negalime tavęs išgydyti ir taip toliau. Kai man vat, į veidą sakė tos dalykus ir mano tyrimai buvo labai blogi ir aš jau per visą šitą sudėtingą ir sunkų gydymą, aš jau viduje turėjau tą patirtį. To, ką reiškia amžinybė. Ką reiškia dangus, kuris yra mano viduj. Ir kai tada, kai man pasakė šitą negailestingą diagnozę, gydytojas tikrai geras gydytojas, kurio aš neturiu priežasties nepasitikėti jo profesionalumu arba geranoriškumu, kai jis man pasakė, kad viskas berė, mes tikrai medicina čia nebegali padaryti, per toli nuėti, tavo kūnas yra per daug užtoksintas. Ir kai aš tada grįžęs namuose dėjau ir aš savo viduje išgirdau, vieš pasakė, tu pereisi, tu išeisi iš tos situacijos. Ir tada Dievo ramybė užlėjo mano vidų. Ir tai buvo niekaip logiškai nepaaiškinama. Aš neturėjau tam jokios logiškos priežasties. Aš tiesiog vidui išgyvenau didžiulę ramybę. Mano vidui įsitvirojo didžiulę ramybę. Štai kodėl jums tai pasakoju, noriu pasidalinti, bet vat, noriu pasakyti, kad man tai yra tikrovė. Tai, ką aš jums dabar kalbu, man yra tikra. Tai nėra tiesiog parašyta Biblijoje, tai nėra, kad aš kažką vat, žinau ir jums noriu kaip informaciją pasakyti. Aš jums dalinuosiu tuo, ką aš ragavau, ką aš lytėjau, ką aš pažįstu pats asmeniškai. Ir va būtent ta vidinė ramybė, tas vidinis štilius viduje išvedė mane ir pravedė mane per tą sunkų, labai sunkų, sudėtingą, labai skaudų fiziškai laiką. Po to, kai aš išgirdau šitos Dievo žodžius ir vat, ramybė mane pripildė, aš niekada nebebejojau. Aš viduje žinojau ir aš to tikėjau ir aš taip pat sau sakiau, nes aš tikėjau, kad Dievas man pasakė, aš praeisiu į kitą pusę, aš išeisiu gyvas sveikas. Vėžys pasibaigs, aš nepasibaigsiu. Ir pasikartosiu, tai tęsė daugiau negu metus, tai buvo labai sudėtinga, labai sunku, buvo vyko daug skaudžių ir bjaurių dalykų. Tačiau viskas baigėsi būtent taip. Aš išėjau, vėžys pasibaigė, aš nepasibaigiau. Ir aš noriu pasakyti, kad man tada ta ramybė vidinė buvo kaip tas, kaip sakant, kaip kompasas, kaip tok vidinė kelrodė žvaigždė. Visai pašjausdavausi, aš nusimindavau, nes kartais atrodė, kad viskas eina tik blogin. Bet aš viduj vat grįždavau prie tos vidinės ramybės, kurią tada išgyvenau. Aš kažkaip norėdavau vėl ją atrasti ir ją įsikabinti. Ir po to, būtent šitos lygos metu, aš žiūrėjau, kaip Haris Biblijos koledžia, kuriame aš mokydavau, kadangi aš su mokytas,
mokė mano kolegė, nuostabioji mūsų prancūzė, kur yra kaip uraganas iš Prancūzijos, Audrey Mac. Ir aš žiūrėjau tai jos pamoką ir man šventoji dvasia pasakė, vat, Beri, tai yra tavo sakykla, tai yra tavo scena, tu čia kalbėsi, tu čia mokysi mokinius. Ir man tai buvo kitas žodis iš Dievo. Ir visi tie dalykai labai stipriai mane padrasino ir nors aš turėjau toliau eiti ir patirti tą visą sunkią kelionę su visais jos tikrai minusais, aš turėjau į ką įsikabinti. Ir pasakysiu, mano tas vidinis liūdėjimas buvo ta ramybė, kuri, kaip Biblija sako, viršė bet kokį supratimą. Ir aš šiandien norėčiau jums pasakyti, kad ramybė, kurią mums Dievas duoda, nėra vien tik negatyvių priešiškų situacijų nebuvimas. Negatyvių aplinkybių nebuvimas, ne. Atvirai kalbant, Dievo ramybė iš vis jokio reikalo neturi su aplinkybėm, jie jokio skirtumo kokios aplinkybės, suprantate. Tai, kas yra iš Dievo, nuo aplinkybių jokiais būdais nepriklauso. Dievo ramybė yra dvasia, kadangi pats Dievas yra dvasia, tai yra dvasinė substancija, jeigu norite pasakyti. Jinai jokiais būdais nėra aplinkybių šaukta. Bet ta Dievo ramybė, ramybė, kurią Dievas tau duoda, pranoksta, labai smarkiai pranoksta visą tai, kas vyksta išorėje. Jinai yra daug stipresnė. Ji pranoksta tai, kas darosi tavo sveikatoje, ji pranoksta tai, kas darosi tavo santykiuose arba santykių nebuvime, ji pranoksta tai, kas vyksta šalies politinėje situacijoje, ji pranoksta viską, kadangi į jį yra. Jėzus yra ramybės kunigaikštis, yra ramybės dievas, Jehova šalom. Ir aš galiu pasakyti, kad toje Dievo ramybėje, kurią Dievas tau duoda, joje yra pilna Dievo jėgos, supranti, kaip debesyje yra pilna audros ir žaibų. Taip, toje Dievo ramybėje yra pilna Dievo jėgos, ji nėra bejėgė. Dievo ramybėje yra pati Dievo jėga. Ir aš noriu jums pasakyti, kad aš esu žmogus, kuris puikiai suvokia, ką reiškia turėti iššūkį nuo ramybės atžvilgių. Tai yra, kaip tai yra, kai tu neišgyveni ramybės. Prieš keletą metų buvo taip, kad mano sūnus padėjo savo uošviui puošti namus nuo kalėdų progą. Ir žinote, būna žmonės, kurie vat, mėgsta tas kalėdinės dekoracijas. Ir mano sūnus yra toks. Ir reikėjo ten, žodžiu, užkabinti ten tos kalėdinius vainikus, ten ir lemputės prie stogo iš išorė į namą. Ir tai buvo nuo antram aukšte. Jie pasistatė tokias didžiulės kopėčias. Jisai, žodžiu, palipo tom kopėčiam kabinti, ką reikia. Ir dėl kažkokių tai priežasčių, ten tos kopėčios nebuvo stabiliai pastatytos. Žodžiu, jisai kopėčios virto. Ir jisai grūvant nugaros iš 20 pėdų aukščio ir grūvant cemento. Nu, taip sakant, tieškėsi galvą į asfaltą konkrečiai. Ir aišku, mums paskambino iš karto Marti, jie skambino greitai, greitojo dar netvyko ir žinote, man pasakė šitą žinią ir aš, nu kaip, aš vidu visą sustingau. Jis trenkėsi galvą į asfaltą iš tokio aukščio. Krito. Ir pasirinkimas toks, aš nežinau, ar jis mirs, ar tiesiog jis turės smegenų sutrenkimą, didelį sužalotos smegenis, ar bus ten visą gyvenimą paralyžuotas. Tokie galimi pasirinkimai. Ir tada, žinote, nu, tai buvo blogai, aš net negalėjau su žmona pasikalbėti. Aš tiesiog pradėjau melstis kalbom ir mano viduje buvo tokia didelė vidinė kova pusė manęs, buvo tas dvasinis žmogus, kuris pasitiki dievų, kuriam nėra neįmanoma situacija ir tas ta manęs pusė meldėsi kalbomis, o kita mano pusė buvo išsigandęs tėvas, kuris buvo panikoj. Gali būti, kad mirė sūnus. Ir neslėpsiu, man išėjo taip jau labai ten aukštam lygiai melstis, nes aš tai melsdavus kalbom, tai pradėdavau virkti. Nes tikrai aš buvau išsigandęs ir vat man buvo ta didžiausia kova, aš turėjau grinai, kaip sakant, suveržęs diržą, sukandęs dantis, kautis, kad išlaikyčiau ramybę, nes pusė mane sakė, o jeigu jis mirė? Ir aišku, aš negaliu sakyti, kad čia mano malda viena kažką pakeitė, nes tikrai jau ošviai visi yra, nu, tokie tikri krikščionis, stiprus krikščionis. Tai po 5 valandų mums paskambino, kad sūnus išėjo iš ligoninės. Likta jam nieko ir nebūtų buvę, nors jisai susiskaldė galvą. Taigi, aš noriu jums pasakyti, tai buvo tikra kova ir man buvo labai sunku, man reikėjo, kaip sakant, ištraukti savo sielą iš panikos, iš siaubo, iš to, ką man kalbėjo fizinės aplinkybės, kas buvo natūralu, kas buvo aišku, iš to, kokių pasiekmių galime ir netgi natūralu tikėtis, man reikėjo savo sielą ištemti, išplėšti ją. Ir nugrūsti ją į Dievo ramybę, suprantate? Kurioje yra sprendimas, kurioje veikia viešpats.
Ir aišku, aš galėčiau papasakoti daugiau panašių istorijų, bet aš jums noriu pasakyti, kad Dievo ramybė yra, ji yra gyva. Ji yra gyva, ji yra kupina Dievo jėgos. Jeigu galima pasakyti, yra aktyvi ramybė, yra veikianti ramybė. Ir mūsų buvimas Dievo ramybėje, mūsų prieimas prie Dievo ramybės yra iš viso vienas iš stipriausių dalykų, kuriuos mes galime išgyventi, kol gyvename šitą žemę fiziškai, kūniškai. Tai yra dvasinio gyvenimo apraiška, tai yra dvasios apraiška Dievo ramybė. Ir kadangi matote, esu Biblijos mokytojas, dar esu kaip ir dekanas, dirbu su studentais Biblijos koledže. Nu, tai tikra bendravimas su žmonėmis, tiesa, klausimai, atsakymai, patarimai. Aš jums galiu pasakyti, didžioji dalis tikinčių žmonių iš viso, kaip sakant, nekreipia dėmesio į ramybę ir jos neišgyvena ir jie negyvena. Ta prasme, jie yra ramus tada, kada aplinkui viskas yra gerai, kai išorėje aplinkybėse yra geros, o tada jie yra ramus. Bet tai nėra Dievo ramybė. Ir tiek daug iš mūsų, ir iš jūsų, vat iš tų, kurie klausotės manęs. Amerikiečiai didelė dalis krikščionių totaliai prarado ramybę, kai, sakysime, mums pasakė, kad prezidento rinkimai 20 metais tipo yra tokie, kokie yra. Ir mus tai pakirto. Pats toks buvau. Kai darosi tai, kas darosi aplinkui mūsų politinėje situacijoje, kai kainos kyla kaip ant mielių, mes prarandame ramybę. Tai vat aš noriu pasakyti, jeigu vat tie dalykai, kurie vyksta išoriai, yra priežastis, dėl ko jūs prarandate ramybę, tai ta ramybė nebuvo Dievo ramybė, suprantat? Tai buvo ne Dievo ramybė, jeigu jūs ją praradote. Vadinasi, jūsų ramybės pagrindas buvo išorėje vykstantis dalykai, aplinkybės, situacijos, jeigu jos geros, jums ramu, negeros, neramu ir taškas. Brangiai, mano norims pasakyti, jeigu jūs laukiate, kol viskas gyvenime susitvarkys aplinkybės ir tada pagaliau jūs pradėsite jaustis gerai ir gerai gyventi, nu tai dar palauksite gal kokius kelis tūkstančius metų. Dievo ramybė yra dvasinė substancija, kuri buvo patalpinta į mūsų naujai atgimusią dvasę, kai mes gimėme iš naujo. Ji jokiais būdais nepriklauso nuo nieko, kas yra šitame pasaulyje, kadangi ji pati yra ne iš šito pasaulio. Ji yra Dievo. Vienas iš dvasios vaisių yra ramybė, vat būtent ta ramybė. Pasikartosiu, Dievo ramybė yra Dievo dalis, jeigu norite. Tai yra Jehovos šalom išraiška. Ji yra tikra, reali, gyva. Ji yra, jeigu norite, netgi dvasioje apčiuopiama. Ir ji tikrai nepriklauso nuo to, kas vyksta politikoje, ekonomikoje, nuo tos velnevos, kuri vyksta šitame pasaulyje ir dar nuo tų visų dalykų ir problemų, su kuriomis tau tenka sudurti savo asmeniniame gyvenime, ji nuo tų dalykų nepriklauso, ji nesikeičia pagal tuos dalykus. Ir kai aš tai sakau, dažnai žmonės sako, nu tai koks man šansas išgyventi ramybę, kokia čia ramybė, tu neįsivaizduoji, per ką aš einu gyvenime, koks tas mano gyvenimas. Galiu pasakyti, aš irgi turėjau situacijų, per kurias reikėjo pereiti ir greičiausiai, kada žinau, ką aš kalbu. Todėl aš jums sakau, ramybė buvo tai, kas mane išvedė iš mirties, suprantate? Per šitą mirties šešėlį, kuris buvo skirtas, kad sunaikintų mane, nes visa, kas iš velnio ateina tam, kad nužudytų tave. Vėžys buvo skirtas tam, kad mane nužudyti. Aš perėjau įsikabinęs į Dievo ramybę. Netgi pačiom prašiausiom dienom, o patikėkit, jų buvo daugiau negu aš norėčiau. Aš blogai jaučiausi, man viskas atrodė blogai, bet taip pasižiūrėjęs giliai viduj, aš turėjau tą ramybę, tą nepajudinamą ramybę, tą vidinį štylį, kai viskas yra taip ramu, kad atrodo niekas nejuda. Pasikartosiu, tai nepriklauso nuo nieko išorė, tai yra dvasinis dalykas ir tau reikia tai patirti taip pat. Kiekvienas iš naujo atgimę žmogus turi prieimą prie tos dieviškos ramybės rezervuaro, bet tiesiog reikia ją pažinti, reikia mokėti joje gyventi. Reikia ugdyti savo sugebėjimą, praktikuoti Dievo ramybę. Mato 24:6. Ir jūs girdėsite apie karus ir karų gandus. Žiūrėkite, kad nebūtumėte apsunkę, kad tai jūsų, kaip sakant, neįvarytų į paniką, kad neišsigastumėte. Nes visi šitie dalykai turi įvykti, bet tai dar ne pabaiga. Kas turi įvykti? Įvykti gandai, kad bus karas, kad karai. Taip pat bus karai, sako, visą tai turi įvykti, bet tai dar nėra pabaiga.
Ir Jėzus perspė, sako, žiūrėkite, kad tai jūsų neprislėgtų, suprantate, kad tai jūsų neišgazdintų. Ir tu galvoji, Jėzau, gerai tau sakyti, neišsigask, tegul tai tavęs neprislėgė. O jeigu karas jau, kaip sakant, priartės prie mano namų, ką man daryti? Jėzus sako tą patį, tegul tai tavęs neprislėgė, neišsigask. O jeigu pradės šaudyti, neišsigask. Nu, Jėzau, gerai tau pasakyti, tu tai nemirtingas, kaip sakant. Prisikelsiam kūne gyveni, tau tai kas, viena kita kulka. Aš noriu jūs atkreipti dėmesį tai, kad labai dažną kartą mes atstumėme, mums siūloma Dievo aprūpinimą konkrečioje situacijoje, kadangi toje situacijoje mes negyvename, negalvojame ir nesielgiame kaip dvasiniai žmonės, bet elgiamės, galvojame ir pasirenkame kaip natūralūs. Mes apie viską sprendžiame, reaguojame viską labai paviršutiniškai, išoriškai, emociškai, sieliškai, kūniškai, bet tame lygyje nėra dieviško aprūpinimo, jis yra dvasinėme lygyje. Tu turi gyventi, reaguoti, spręsti kaip dvasinis žmogus, kad prieitum prie dvasinio gyvenimo resursų. Ir kai kažkas vyksta ne taip, o dabar gyvenime daug kas vyksta ne taip, vienintelė tavo reakcija, ką darysim? Koks siaubas, kodėl jai tai pasielgė? Panika, panika, kas dabar bus? Sielinis žmogus reaguoja, kūniškas žmogus reaguoja. O kaip reaguoja dvasinis? Va taip kaip Jėzus pasakė, reaguoja dvasinis. Dvasinis žmogus turi Dievą, jis tiki Dievu, jo Dievas yra Jėzus Kristus. Ir jeigu tavo Dievas yra Jėzus, o ne tu esi Dievas, tai vienas tu klausai Dievo. Ką jis sako, tą tu ir pasirinki nepriklausomai nuo to, kaip tavo atrodo. Jeigu jis sako, neišsigasti, kai girdėsi karų gandus, net kai bus karai, tai dvasinis žmogus taip ir daro. Dievo tau duota ramybė yra didžiulis ginklas iš tikrųjų ir didelis tavo resursas bei išteklius. Ir jeigu tu ją nesiremsi, jeigu tu nepraktikuosi tos Dievo ramybės, nu tu nieko nesiskiri nuo aplinkinių žmonių, kurie yra išgazdinti, pavargę, įsiutinti, skaudinti ir turi visas priežastis tokie būti, nes toks yra gyvenimas. Ir tada, kai kažkas vyksta ne taip, o pasikartosiu, dabar daug kas vyksta ir vyks ne taip, mes iškeliame rankas ir sakome, ką daryti, kas bus. Bet matote, tai nėra to gyvenimo, kurį Dievas yra mums skiriasi išraiška. Dievo gyvybė tavie ne taip elgiasi. Ir aš jums pasakysiu, kad tai nereiškia, kad mes turime būti pasyvus ir nieko nedaryti. Aišku, būti Dievo ramybė visiškai nereiškia pasyvumo, taip sakant, tokios nirvanos ir nesikišimo į nieką. Aš ne apie tai kalbu. Ir žiūrėkite, Jėzus visada kalbėjo, kad jis atėjo suteikti apstų gyvenimą, gyvenimą su perteklium tiesa, kad tavo džiaugsmo nieko netruktų. Ir žiūrėkite, kokia buvo situacija, kada Jėzus taip kalbėjo. Izraelis buvo Romos okupuotas. Politiškai Izraelis buvo pavergta tauta, jie buvo vergai. Jie mokėjo didelius mokesčius, suprantate? Romėnai jiems šeimininkavo. Jie visi buvo priklausomi. Jie nebuvo laisva tauta, taip sakant, klestinti ten laiminga. Nieko panašaus, jie gyveno priespaudui politiškai. Jie buvo labai, labai, labai nekokioj situacijoje. O Jėzus kalba apie perteklių, apie džiaugsmą, kuriam nieko netrūksta. Ir žiūrėkite, pats Jėzus pranašavo ir kalbėjo, kad ateina persekiojimai, kad bus karai, karų gandai, ir jis vis tiek sakė, kad jie turės gyvenimą su pertekliu. Ir žiūrėkite, jeigu Jėzus mums žada gyvenimą su pertekliu ir džiaugsmo apstybę, nors pats sako, kad viskas eis blogyn, tamsa tamsės, taip, tai reiškia, kad tas gyvenimas su pertekliu nėra pririštas ir nepriklauso nuo to, kas vyksta išorėje. Ar jums taip neatrodo? Gyvenimas su pertekliu yra patalpintas į tavo dvasę. Dievo ramybė yra patalpinta į tavo dvasinį žmogų. Dievo meilė taip pat. Jau dabar mes turime Dievo džiaugsmą, viešpaties džiaugsmą, nes džiaugsmas taip pat yra dvasios vaisius ir jis yra tavo viduje. Ar tavi esantis džiaugsmas reiškia, kad viskas tavo gyvenime yra, kaip sakant, labai gerai? Kad dėl to, kas vyksta, tu gali va džiaugtis. Ne, nereiškia. Džiaugsmas esantis to viduje nepriklauso nuo to, kokiose aplinkybėse tu gyveni. Jeigu mes vaikštome, gyvename Dievo ramybė ir Dievo džiaugsme, aš manau, kad mūsų aplinkybės gali keistis, bet net jeigu jos nesikeičia ir kol jos nesikeičia, mes vis tiek galime vaikščioti ir gyventi tiek Dievo džiaugsme, tiek Dievo ramybėje. Ir kai tada, kaip jums pasakojau, aš išgyvenau tą tokį vidinį suvokimą, galbūt tai buvo prieškimas apie tai, kad dangus yra vieta, kur nėra jokių rūpesčių, nėra jokios baimės, kur niekas neslegia. Aš tiesiog supratau, ką reiškia va taip jaustis. Aš tai išgyvenau ir aš galvoju, Dieve, aš to labai noriu.
Ir šventoji dvasia mano viduje aiškiai pasakė, Beri, tu tiesiog dabar gali va taip gyventi, nes tai jau yra tavo. Nėra baimės, nėra rūpešio, nesi prislėgtas. Jokios įtampos, jokio nerimo, jokio streso, tu tiesiog dabar jau gali gyventi taip. Tau nereikia laukti dangaus, dabar gali taip gyventi. Šventoji dvasia nori, kad tu gyventum tą gyvenimą su perteklium apstu ir skanų turtingą gyvenimą, nepriklausomai nuo to, kokios aplinkybės yra tavo gyvenime dabar. Taip, tu gali netgi klestėti, nes klestėjimas prasideda tavo dvasioje, tavo viduj. Jis neprasideda tavo aplinkybėse. Ir kai sakysim, mokant arba kalbant apie klestėjimą, biblinį klestėjimą, kuris būtent prasideda, jis yra perkeltas, sugebėjimas klestėti yra perkeltas tavo dvasia. Ir kai žmonės kritikuoja arba kalba prieš, aš galvoju žmonės, tai jums reikia, kaip sakant, išsivaduoti nuo naujos dvasios tada. Jums reikia padaryti tą atvirkštinį veiksmą, panaikinti gimimą iš naujo. Nes jeigu tu gimėjai iš naujo, Dievas į tave įdėjo savo palaiminimą, sugebėjimą klestėti. Nes kai gimė iš naujo, tu buvai perkeltas iš tamsybių pasaulio į mylimojo sūnaus karalystę. Ir tiek, kiek atsinaujina tavo siela, kiek tu atnaujini protą dvasiniai gelmiai, arba kiek tu atnaujini protą pagal dvasę, o jo žodis yra dvasia ir gyvenimas, taip, tiek tas klestėjimas pradeda okupuoti ir užimti tavo sielą, vadinasi, pas tave atsiranda klestėjimą atitinkančios mintis, klestėjimą atitinkančios idėjos, klestėjimą atnešantis sprendimai. Tada tavo siela atitinka dvasę. Lygiai taip pat, kiek labiau yra atnaujinamas siela pagal dvasę, prasideda emocinis klestėjimas. Pa žmogų baigėsi baimės nerimo priepoliai, suprantate? Siela sveiksta, siela yra atstatoma, ji tampa džiaugsminga ir rami. Blaivi, kas labai svarbu, daugelis žmonių yra visiškai neblaivus. Neblaiviai masto, neblaivius sprendimus daro. Tai neišvengiamai tas klestėjimas paliečia ir santykius su žmonėm. Tavo santykiai su žmonėm pradeda klestėti. Tai yra dingsta susiskaldimai, pykčiai. Aš nesakau, kad visiems reikės įtikti ir patikti ir pataikauti, aš ne apie tai kalbu. Vis laika bus žmonių, kurie bus priešingi ir taip toliau, bet iš esmės. Santykiai pradeda klestėti, žydėti, aukti, daugėti, gausėti, nešti vaisių, o ne nulužinėti, nudžiūti, baigtis, kaip sakant, mirti santykiai anksčiau laiko. Santykiai pasidaro tokie, kad žmogui patinka gyventi santokoje. Patinka bendrauti su vienu, su kitu, suprantate? Santykių klestėjimas. Lygiai taip pat ir fizinis, tai yra kūno klestėjimas. Sveikata. Stiprus kūnas. Tai yra žmogus pradeda žiūrėti sveikatą ir į savo kūną taip, kad padeda kūnui klestėti. Galbūt jis sureguliuoja savo dietą. Pradeda kažkaip sportuoti, užsima fiziniu aktyvumu. Ir tai yra iš to supratimo, kuris įveda į fizinį klestėjimą. Ir aš tikrai nekalbu apie tai, kad jeigu tu, žodžiu, tik tai ten dvasioje meldiesi ir valgai sausainius ir guli ant sofos, nu greičiausiai, kad nebus to fizinio klestėjimo, nes tavo kūnui, kad jis klestėtų, jam reikalingos šiek tiek kitokios sąlygos. Ir šventoji dvasia tave nukreipia jas. Ir lygiai taip pat mes prieiname, tas pats klestėjimas turi būti išreikštas ir resursų sferoje. Kad tu turėtum apščiai ir būtum pertekęs kiekvienam geram darbui. Štai kas yra klestėjimas. Taigi, kai kalbame apie klestėjimą, reikia nu iš teisingos pusės prie jo prieiti dvasia, siela, kūnas. Ir vat, kai kalbame būtent apie tą dvasinį klestėjimą, tai dvasinio klestėjimo būtina sudedamoji yra Dievo ramybė, kuri viršia bet kokią išmintį ir supratimą. Ir kai tu gyveni šitoje Dievo ramybėje, nesvarbu, kas vyksta aplinkui, o aplinkui vyksta ir vyks įvairūs dalykai, įvairūs. Niekas tavęs neišblokš, niekas tavęs neišblokš. Romiečiams 5.1. Taigi, išteisinti tikėjimu, mes turime ramybę su Dievu per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Taigi, aš jums sakau, kas yra tos ramybės išraiška. Pirmiausia, ta ramybė apima mūsų santykius su Dievu. Ir kodėl aš sakau, kad didžioji dalis krikščionių neišgyvena tos ramybės? Todėl, kad pastovės problemos kaltė, aš nevertas, aš esu niekas, aš jaučiuosi kaltas. Suprantate? Nu va toks žmogus, jis, jam šita rašto vieta, kurią ką tik perskaičiau, nėra realybė. Tai yra eilutė Biblijoje, kažkoks sakinėlis. Bet realiai savo gyvenime jis nepatiria ramybės su Dievu. Nes jis save kaltina, jis save ėda, jis save ūja. Jis jaučiasi nevertas, vat nes jis neišgyveno Dievo ramybės. Jis nežino, kad jis turi ramybę kaip dovaną dėl Jėzaus Kristaus.
Bet tu nežinai, ką aš gyvenime esu padaręs. Vat dėl to aš esu toks nelaimingas ir toks depresuotas. Man nereikia žinoti, ką tu gyvenime esi padaręs. Dievas žino. Ir Dievas dėl Jėzaus Kristaus tavo atleido ir jis tave myli ir priima ir viskas. Kitas dalykas, tu turi gyventi taikoj pat su savim, supranti. Kad būtum sveika vientis asmenybė. O Dievas nori, kad tu būtum sveika vientis asmenybė. Tu turi gyventi ramybė su savim turi nesipykti. Bet neįmanoma gyventi ramybėje su savim, neįmanoma savo atleisti, savęs priimti ir save mylėti, jeigu neišgyveni, kad Dievas tau yra geras, jeigu neišgyveni Dievo ramybės savo atžvilgiu. Romiečiams 8:6. Nes kūniškas mąstymas yra mirtis, bet dvasinis mąstymas yra gyvenimas ir ramybė. Tu labai paprastai gali atskirti, kai žmogus masto kūniškai, gyvena kaip kūniškas žmogus, jis neturi ramybės viduje, supranti? Blogai yra, kaip sakant, katės viduj kniaukia, kaip čia pasakyti kitaip. Neramus, neužtikrintas, įsitempęs, panikoj, chaose, niekada nežino, kaip apsispręsti, pilnas streso ir rūpesčių, nėra Dievo ramybės. Tai reiškia, žmogus yra kūniškas, jo mąstymas yra kūniškas. Jis nemasto dvasiškai, nes jeigu jis pradėtų mąstyti dvasiškai, jo gyvenime būtų vaisius, tai būtų ramybė. Ir pats Dievo gyvenimas karaliauti pradėtų. Kai mes pradedame mąstyti dvasiškai, tai yra, kai mūsų mintys yra nukreiptos į dvasinius dalykus. Pasikartosiu. Dvasia ir žodis atveria mums gyvenimą. Mes persikeliame funkcionuoti, jeigu taip galima sakyti, į kitą lygį. Į tą lygį, kuris nebepriklauso nuo to, kas vyksta išorėje, bet daro įtaką tam, kas vyksta išorėje. Ir ten, tame lygyje, būtent karaliauja ramybė. Ir pakartosiu, jeigu tu save smerki, tu save kaltini, tu pastovi save ėdi, zulini. Nu tu pats matai, kas tu per žmogus esi ir tai yra tavo realybė. Tai va, tu niekada negyvensi taiko ir nebūsi sveika, pajėgi, kaip sakant, visus rezervus išnaudojant asmenybę, kol tu neatspindėsi Dievo požiūrį į save. Kol tu nepriimsi Dievo požiūrį į save. O Dievo požiūris į tave visada yra dvasinis. Dievo požiūris į tave yra randamas jo žodėje. Ir kol tu nepradėsi taikyti savo Dievo požiūrio, tu pats kariausi su savim, tu pats būsi savo priešas. Ir žiūrėkite, toks žmogus gali mokėti puikiai ten Bibliją cituoti, žinoti visokias ten doktrinas, kokias tik norite, visus teologinius požiūrius iš kairės, iš dešinės, bet jis vedu nėra laimingas. Suprantat, jam yra bloga. Jis yra neužtikrintas, jis yra pasimetęs, jis yra išblokštas, galbūt jis to nedemonstruoja. Jis negyvena taikoj su savim, jis negyvena iš ramybės vaisiaus. Jis ant savęs pyksta, jis savęs smerkia, jis savo yra negailestingas. Galbūt tai yra išreikšta kitaip, jis nemato vilties, jis sėdi depresijoje. Visa tai yra mirties apraiškos, kūniškumo išreiška nedaugiau. Ir aišku, kad toks būdamas žmogus nepriklauso nuo to, kiek rašto jis cituoja ir kaip kam nors gali ką nors įrodyti, kokią teologinę žinią, gali visiems pasakyti, kad jis yra teisus, nu, pagal raštą, o jūs esat vat neteisus. Ta žmogus yra vis tiek visų viduje nelaimingas, jis gyvena tamsoje, net ir cituodamas raštą. Ir pas yra problemos santykiuose su žmonėmis, jis, nu, neklisti santykiai. Pasidalinsiu su jumis sapnu, kurį mačiau prieš keletą savaičių. Aš sapnau, kad esu didžiuliai konferencijų salėje ir mano draugas Gregas Moras, jisai veda konferenciją ir jis pakvietė mane papamokslauti. Ir aš paklausiau jo, pagėdavau, kad aš kokią nors temą pasidalinčiau, sakau, jo, sakau, aš turiu tau temą. Aš noriu, kad tu pakalbėtum žmonėms, kaip svarbu naudotis tinkamai instrumentais šiuolaikinėje visuomenėje. Ir kai tai išgirdau, aš taip vidu susimaišiau ir aš galvoju, sakau, Gregui, žinai, tikrai čia nėra ta tema, kurią aš labai išmanyčiau. Ir tada Gregas man sako, klausyk, aš turiu vat užrašus, tu pastudijuok juos ir lengvai papamokslausi. Ir aš taip kažkaip bandžiau teisintis, ką čia dabar svetimus užrašus, kol aš susigaudysiu. Ir man Gregas sako, tiesiog pasitikėk jo malonę ir žodžiu, viskas bus gerai. Ir taigi, čia aš sapnuoju toliau, aš pasimu tuos jau užrašus, stengiuosi surasti kažkokią ramę vietą, kad kiek dar liko laiko iki pamokslo, paskaityčiau tuos jau užrašus, nes nesuprantu, apie ką reikia kalbėti. Ir beieškodamas tos vietos, aš staiga aptinku, kad, nu, aš turėjau kišenį mašinos raktus, automobilio raktelius ir aš juos pamečiau. Ir taigi, dabar aš turiu dar rūpestį, pamečiau raktelius, visų aplinkų klausinėjau, gal kartais pastebėjote automobilio raktelius pamestus, aš grįžtu į auditoriją,
ieškau, kur čia aš vaikščiau, kur čia galėjau pamesti raktelius, ir aš matau, kad jau renkasi žmonės į susirinkimą, į tarnavimą ateina. Ir aš matau, kaip iš tų žmonių aš atpažįstu, nu, ateina žmonės, su kuriais aš bendrau prieš 15, prieš 20 metų, ir aš suprantu, kad jie girdėjo, kad aš pamokslausiu ir atvažiavo manęs pasiklausyti. Ir mane apėmė lengvas siaubas, kadangi tema, apie kurią nieko nesuprantu, aš jai nepasirašiau, dar raktelius pamečiau. Žinote, tokia tema. Įrankių naudojimo svarba šiandieninės visuomenės gyvenime. Ir aš pat viso iš toj panikoj sumaišti matau, kaip tie žmonės ateina ir galvoju, dieve mano, aš tiek normalių konferencijų buvo, tiek buvo gerų pamokslų, tai kodėl dabar jūs šitą išsirinkote atvažiuoti ir pasiklausyti manęs? Ir taigi visas toks susipainiojęs išlėkiau ten į koridorių ir žiūrėkite, kišu ranką į kitą kišenę ir žiūriu ir piniginę pamečiau. Ir žinote, dabar aš jau visiškai chaose, puldinėjau prie visų, gal pamatėte piniginę, gal pastebėjote piniginę pamestą. Nieks nematė ir staiga vienas žmogus sako, klausykit, mes ten kieme matėm, spardo vaikai piniginę, gal ten tau yra. Ir taigi aš suprantu, kad nėra niekam laiko, aš prašau, kad tas žmogus nueitų, pažiūrėtų, paimtų tą piniginę. Ir dabar man staigiai reikės, kiek dar liko tos kelios minutės, paskaityti nors tos užrašus, nes nežinau apie ką kalbėti. Ir aš surandu tą ramę vietelę, kažkokią kėdutę pastatytą ten tokia mažam kambarėlė. Ir žiūriu, kad aš ir tos užrašus pamečiau. Taigi suprantate, ten jau košmaras čia pas mane buvo. Ir aš jau suprantu, kad tai reikės mane kviesti į sceną. Ir aš matau, girdžiu, kad Gregas Moras, kol aš ateisiu, jiems pasakoja kažkokius juokus ten. Visi manęs laukia. Ir tada aš taip tyliai prieinu prie Grego ir sakau jam už nugaros, klausyk, nežinau, ką daryti, Gregai. Pamečiau mašinos raktelius, pamečiau piniginę, netgi tos užrašus pamečiau, kur tu man davėjai, jis atsisuko, pažiūrėjom, nesakau, Berio, kur tavo švarkas? Tiesiog noriu jums pasakyti, kai aš pradedu sapnuoti tokius sapnus, aš žinau, kad tai yra sapnas, kur aš galiu pat save sustabdyti, kad nebesapnuočiau ir atsibūščiau. Taigi aš sapne pradėjau save žadinti, kad pasibaigtų šitas košmaras ir save bežadindamas aš išgirdau balsą, Beri, o kur tavo ramybė? Taigi noriu pasakyti gerai, kad tai buvo tik sapnas, toks košmarėlis, gerai, kad tai nevyko iš tikrųjų, nes, nu, nežinau, kaip būčiau tokioje situacijoje ir pasielgęs, bet vieną dalyką galiu pasakyti. Net jeigu praradau raktus, piniginę ir visus kitus dalykus, aš nesiruošiu prarasti ramybės.